Brangus broliai ir seserys, sveiki sulaukę šventų kalėdų, koks nuostabus įvykis ištiko žmoniją. Dangaus ir žemės viešpats, tas, kuris sukūrė visatą, žvaigždes ir pasaulius, įžengė į mūsų tarpą, įžengė į žmonijos istoriją ir štai prakalbino kiekvieną iš mūsų trapaus Betliejaus kūdikėlio šilumą. Brangieji, Dievas norėjo, kad mes būtume su Juo. Štai dėl ko Jisai leidosi tą nuotykį aplankyti žmoniją ir prakalbinti kiekvieną iš mūsų. Jis nori, kad mūsų širdis atsilieptų ir taip pat padovanotų viešpačiui savo šilumą, savo atsaką ir kiekvienam sutiktajam gerą darbą meilę. Brangieji, šventų kalėdų džiaugsmas yra ne tik tai šioms dienoms, jis skirtas visiems metams, visam gyvenimui. Jeigu žmogus gyvena Dievo artumoje, jeigu jis priema šį įvykį kaip Dievo dovaną, jisai tampa gerosios naujienos apaštalu, jis tampa kalėdų žinios nešėju. Nors ir laikas su išbandymu, pandemija mus slegia, bet brangieji, jeigu esame žmonės pilni vilties, įkvėpimo ir tikėjimo, mes viską galime įveikti, nes Dievas, kuris atvyko į mūsų tarpą, mus nori sustiprinti, pradžiuginti ir įkvėpti. Taigi, būkit pasveikinti su šventomis kalėdomis ir te ateinantys naujieji metai tampa pilni Dievo artumo ir Jo palaimos. Visus sveikinu ir linkiu gražiausių viešpaties malonės metų.